kad pasitikėjimas policija ženkliai išaugo per tuos metus. Už praeitus metus Klaipėdos apskrities gyventojai 70% jų pasitikė policijos darbu. Skaičiai, kaip aš ne kartą esu minėjęs, tikrai nėra policijos veiklos tikslas, tai yra tik tai priemonė analizuoti, daryti išvadas, priimti sprendimus, kad situacija yra policijos veiklos pagrindinis tikslas, visuomenės saugumo užtikrinimas būtų kokybiškesnis ir efektingesnis. Aš noriu tikrai jums visiems padėkoti už tą bendrą darbą, kurį mes su vienais atlikome visus 16 metų, su kitais galbūt trumpiau, bet kai atidirbi sistemoje 36 metus, iš jų 15 vadovų, iš 6 metus pavaduotojų, ir kartais pasvarstai, ar jeigu gyvenimas suteiktų galimybę iš naujo pasirinkti karjerą, ar eičiau tuo pačiu keliu. Aš galiu šiandieną pasakyti, eičiau, jeigu jūs būtumėt greta. Jūsų indėlis yra didžiulis į tą rezultatą, kurį mes galime tikrai džiaugtis, didžiuotis. Jis mums reikalingas nepasigyrimui, bet kad mes suvoktume savyje iš tikrųjų, ar teisingai linkme einame. Ir kaip minėjau, visų čia sėdinčių yra darbo įvertinimas, darbo rezultatas, kadangi kasdieniniu sunkiu, dažnai nedėkingu darbu jūs tą pasikeitė. Benonas Ivanauskas nebuvo atsitiktinis žmogus policijoje, šitose pozicijose. Ir matydami ilgai mes, kalbėdami apie Klaipėdą, visą laiką kažkur turėsime omenyje lygiai greičiai Benoną Ivanauską. Ir nuopelnus Lietuvos policijai apdovanoju policijos pasižymėjimo ženklų Angelo sargo žvaigždė. Benono Ivanausko vardas užims išskirtinį vietą. Tai, sakyčiau, mohikanas, kurio vardas iš tikrųjų vertas pačios didžiausios pagarbos. Ir aš manau, mes turėsime daug progų galimybių dar tą parodyti. Ateinu negriauti, o statyti. Ir tiesioginė ir perkeltinė ta žodžio prasme. Aš esu įsitikinęs, kad policijos pareigūnų geros sąlygos, padorus atlyginimas yra visuomenės saugumo garantas. Atvirai pasakysiu, tikrai jaučiu didelę atsakomybę, bet girdėdamas gerbiamo Benono žodžius apie savo tvirtą kolektyvą, matydamas jūsų atvirus veidus ir šypsenas, manau, kad tikrai tas pasitikėjimas išreikštas man bus pateisintas ir Klaipėdos krašto žmonės tikrai mūsų pajėgomis galės jausti saugus ir pasitikėjimas, kuris iš tikrųjų didėja, jis bus aukščiausias visoje Respublikoje.